Hare Krishna, dabar mes pakalbėsim apie parafernaliją, kurią mes naudojam garbinimui, gyvybių garbinimui. Mes pakalbėsim apie parafernaliją, kurią mes naudojam aukodami 16 upačarų arba 16 daiktų viešpačiui. Ir, aišku, priklauso nuo mūsų standartų, kai kurių dalykų mes naudosim, kai kurių nenaudosim, bet supažindinsim su visais. Hare Krishna. Pirma yra kriauklė. Kriauklė arba šanka, vadinasi, jinai įkūnija jėgą, grožį į švarą. Todėl, kad šanka arba kriauklė yra pastovus viešpatis palidovas, mes visada naudojam ją tarnystį Krišnui. Sakoma, kad šventrašiai sako, kad į kriauklę savyje, ta prasme, kriauklė visos šventos vietos egzistuoja. Todėl, kada mes pripilam vandenį ir maudom iš kriauklės, praktiškai mes maudom viešpatį į vandenį iš visų šventų upių. Ir mes naudojam ją tarnysį viešpačiui. Paprastai jinai stovi ant stovelį, metalinį stovelį, arba trikojam, arba metalinį stovelį. Tai yra šanka. Sekantis momentas yra varpelės, skambaliukus, arba varpelės, kaip teisingai. Sekantis yra varpelis. Vėdas sako, kad varpelis įkūnėja savyje visus muzikinius garsus, visą muziką. Todėl, kada mes garbinam, mes visada skambam varpelį, kada mes siūlom kitus atributus, nes ar ugnelį, ar asniuką, mes visada skambam varpelį. Ir, aišku, varpelis turi skirtingus formas, aš neturiu kaip parodyti, su Hanumanu, arba su Garuda, arba su Ananta Šeša. Ir šventrašiai sako, kad kas naudoja garbinimo metu tokį varpelį, tas įsivadoja nuo gimimo ir mirčių. Todėl varpelis labai labai svarbus. Kada mes garbinam viešpatį, visada skambinam. Sekantį, apie ką mes pakalbėsim, tai patraniai arba asočiai, kuriuos mes naudojam garbinime. Ir jie gali būti iš skirtingų metalų, jie gali būti sidabriniai, auksiniai, jie gali būti variniai, jie gali būti žalvariniai. Jeigu nėra tokių, galim naudoti metalinius. Ir jie būna skirtingi rūšių, pavyzdžiui, vienas, kur tai lota arba su, galima būti lota arba kaip su nusyti tokia, kur mes laikom vandenį. Pavyzdžiui, viešpačiai vandenį. Sekantis yra snana patra. Snana patra yra asotis arba tokia būt, mūsų atveju tai lėkštė, kur mes maudom viešpatį. Vadinasi snana. Snana reiškia maudimą, snana patra. Čia priklauso nuo viešpaties, nuo gyvybės dydžio, snana patrainiai gali būti didesnį, mažesnį, jeigu garbina mažą šilogramą šilą, gavardaną šilą, gali būti dar mažesnį, tai snana patra. Yra toks asotis su šaukšteliu, su vandeniu, tai yra pančia patra vadinasi, mes darom čia ačiamaną iš jo. Pančia patra. Yra asotis, kur supilam visą čirinamritą po to, kaip išmaudom viešpatį. Aiškia. Tai yra šitoks asotis. Ir yra indeliai, kurie skirti tam, kad pasiūlyti maistą viešpačiui. Irgi gali būti iš skirtingų metalo. Iš visų metalo kažkas tai gali pagalvoti, kad auksas sidabras yra geriausiai, bet kaip nekeista, viešpačiui patinka labiausiai varis. Todėl, kad vanduo, kurie laikosi o tokiuose induose,
jinai tampa, pavyzdžiui, jeigu parą pastovės, jinai tampa ganga vandenį arba šventą upę. Jinai apsivalo pati būdamas šitam asotį. Aišku, tokiuose asočiuose iš tokių metalų negalima laikyti pieno produktus, pavyzdžiui. Jie iš karto oksiduojasi. Bet vandenį Krišna labai nori priimti tokį vandenį iš vario. Dar sekantį asočiai arba likštelis, kuriuos mes turim, naudojam garbinimui, tai yra pirmas skirtas padijai arba vandenį maudyti viešpaties pėdos. Tai yra su šaukšteliu. Ir pagal galimybės, ir, nu, jo, pagal galimybės šitas vanduo turi būti su, su žiedlapiais, gali būti su tulasi lapeliais arba durva žolė, bet vakaruose durva žolė neauga. Ir, bet jeigu nėra nieko tokio, galima tik naudoti švarų vandenį. Tai yra padijam. Mes siūlom išplauti viešpaties pėdas padijam. Sekantį mes galim asuotis su šaukštelė, kur mes siūlom viešpatį ardiją arba vanduo, kurį atšviežina, atgaivina viešpatį. Ir paprastai irgi šventraščiai sako, čia gali įeiti skirtingi, į tą vandenį mes dedam skirtingus dalykus. Čia gali būti sandalmedžių pasta, čia gali būti baltos garstyčios sėklos, čia gali būti sizamo sėklos, čia gali būti žiedlapiai, čia gali būti durva žolė, čia gali būti ryžiai arba mėžiai, įvairis palankus ingredientas, tiesiog irgi galima sužinoti pudželį. Bet vėl, jeigu nėra, mes galim siūlyti paprastą vandenuką. Sekantis indelis, kuris mes naudojam, tai atšimanijam, tai pasiūlyti, tai vanduo atsigerti. Ir į šitą vandenį gali įeiti muskato riešutas arba gvazdikėlį, kad vanduo būtų šviežus toks. Tai vat naudojam viešvažiu. Arba vėl, jeigu nėra, galim naudoti paprastą šviežų vandenį. Sekantis, dar vienas indelis mums reikalingas, kad pasiūlyti viešpačiui Madhu parką. Madhu parką tai vėl irgi gaivinantis toks gėrimas, kuris paprastai įeina tokie ingredientai kaip pienas, jogurtas, ghi, midus ir cukrus. Jeigu nėra jogurto, galima naudoti tik pieną. Arba galima tiesiog naudoti tris ingredientus – jogurtą, medų ir ghi. Aiškiai, yra skirtingos proporcijos, pavyzdžiui, 4 dalis jogurtą, 1 dalis medų ir 1 dalis ghi. Kai kur šventraštis sako, kad 4 dalis medų, 1 dalis jogurtą, 1 dalis ghi. Tai irgi labai palankus skystis, kuris naudojama garbingai asmenybei pasiteikti. Tai yra Madhu parka. Sekantis aspektas, kuris mes naudojam tarnystį viešpačiai, tai yra labai kvapnus aliejai. Tai yra tailam. Tailam vadinasi. Ir pagal sezoną viešpačiai siūlomi skirtingi aliejai, skirtingus aliejai. Pavyzdžiui, sandalas jis šalda. Todėl sandalą paprastai naudojam vasarą. Kadamba, pas mane dabar tik porą pavyzdžių, kadamba tai naudojam paprastai per lyčių sezoną. Kadamba. Dar vieną aliejų, jazmina, kada labai puošniai žydi jazminas, tai rudenį. Ir hina, tai yra toks kvapnus aliejus, paprastai naudojama žiemą. Aišku, tų aliejų daug skirtingų yra, ir, bet reikia žinoti, kaip parinkti tinkamą aliejų, todėl kad šiais laikais labai daug tokių kvapnų aliejų, eterinių aliejų, jų pagrindas yra alkoholis arba spiritas.
Ir jeigu jūs nežinot, kaip parinkti, tiesiog paprastai vaišnavai atvežai iš Vrindavaną, iš Maipūrą. Pavyzdžiui, dabar šiais laikais Maipūrį vaišnavai gaminavo patys labai švarus aliejus čiampa, kurie be galo kvapnus, be galo stiprus ir jie natūralus, be jokio spirito, todėl patys vaišnavai gamina Maipūr Čandradaja Mandirį ir ten galima pirkti, arba pasitarti su pudžiariais, patyrusiais vaišnavais, kurie atvežė iš Vrindavaną, irgi paklausti, kur, kokioje vietoje pirkti aliejus. Į natūralus aliejai, nors visur ten skelbėme, kad jie natūralus, bet natūralus aliejai jie daug brangiau negu paprastėliai. Bet jų naudoti iš tikrųjų reikia labai nedaug, todėl kad jie išlaiko labai stipriai kvapą, ilgai išlaiko. Ir dar vienas momentas, kaip atskirti, pavyzdžiui, natūralų aliejų nuo aliejų, kurio pagrindas yra spiritas, tiesiog patepti trupučiu kvos į labai jautrus vietos, pavyzdžiui, į šitą vietą, arba lupa, irgi jautri vieta. Ir jeigu spirito pagrindu, po kažkiek tai laiko pradeda deginti. Neaiškiai, taip galima išbandyti. Tai yra aliejus. Viešpačių labai patinka aliejus pagal sezoną ypač. Sekantis aspektas skyšiai, su kuriais mes maudom viešpatį. Paprastai, aišku, naudojama švarus vanduo. Ir labai palanku švarų vandenį rinkti iš šventų upių. Bet paprastai vakaruose šventų upių nėra. Ir vandenį reikia rinkti, naktį negalima rinkti. Negalima liesti su nagais, reiškia, reikia iš švarios vietos. Arba, jeigu mes neturim šventos upės, mes galim atvežti iš šventų vietų šventos upės vandenį. Ir patrupučiu dapilti po vieną lašelį kiekvieną kartą, kada mes maudom viešpatį, pilti šventą upį į vandenį. Taip pat vanduo turi būti šiltas, kad viešpačiui būtų malonu, jis yra asmenybė, kad jis nebūtų šaltas, jis nebūtų per karštas. Vanduo turi būti ar aromatizuota, arba rožių vandenį, arba natūraliai trupučių natūralis aliejas galima lašelį įpilti. Galima įdėti žiedlapių, galima įdėti auksą, galima įdėti brangakmenius ten, reiškia, su tokį vandenį maudyti. Galima įdėti tulasi, durvo žolė ir palankus įvairius ingredientus. Taip pat, kaip mes minėjom, viešpačiui labai brangus ir patinka karvės produktai, todėl viešpatį galima maudyti su pienu. Taip pat pienas turi būti šiltas, ne karštas, ne šaltas, su jogurtu, su, reiškia, galima maudyti su šviežiais išspaustas sulčiais. Tai tokie skyšiai, su kuriais mes maudom. Bet paprastai kasdien vaišnavai maudo su švaru vandenį, kuria reiškia apvalyta su mantrų pagalba, su mudrų pagalba ir pakviesta šventos upės. Ir vat, mes naudojam švarų vandenį. Sekantis aspektas, kurį reikalinga mums maudyti dėvybę, tai yra angavastra arba rankšluostėlis, kuriuos mes naudojam nuvalyti viešpatis po to, kaip jis įsimaudo. Ir tokie rankšluošiai jie turi būti arba iš medvilnių, arba iš šilko, ta prasme iš natūralių medžiagų. Bet geriau, kad būtų iš medvilnės, todėl kad medvilnė minkštesnė, ta prasme jinai geriau geria vandenį. Ir jinai turi būti švari, galima būti išsiuvinėta, bet jinai turi būti minkšta, švelni, kad nebraižytų iš pati kūną. Ir vat, tai angavastra arba rankšluostėliai, kurie mes naudojam viešpačiui. Sekantis aspektas, kurie mes naudojam garbinami dievybės, tai yra drabužius. Drabužiai, jie turi būti iš natūralių medžiagų, paprastai vėl šilkas arba medvilnė. Jie turi būti stiprus, jie turi būti minkštus, jie neturi būti kaip kartonas toks, jie turi būti labai minkšti.
jie turi būti švarūs, niekas neturi naudoti jos išskyrus paties viešpaties. Paskui jie turi būti labai pošnus. Paprastai vaišnavai gali, kad patenkinti viešpatį, patys siuvinėti, patys siūti drabužius. Jie turi būti patogus. Viešpats turi apatinius drabužius, viršutinius drabužius. Jis turi, reiškia, gali nešioti dhoti, gali nešioti kilnaitis, kelnis. Jis gali turėti kurtą, čaderą. Reiškia, įvairius drabužius, kurie mes siūlom viešpačiui. Ir paprastai, aišku, viešpats priima bet kokius. Mes galim siūlyti, ta prasme, siūti tradicinius drabužius, kurie žinomi šitoj vietovėj. Bet paprastai mes norim sužinoti, kaip patinka rengtis viešpačiui. Ir todėl, kad vėl jis yra asmenybė ir kai kurie dalykai jam labiau patinka, mes bandom rengti į drabužiais, kuris jis nešioja. Bet nors nėra draudimų rengti jį taip, kaip tradiciškai apsirengė žmonės toj šaliai, kur garbina viešpats. Bet vis tiek mes pagal šventraščius rengėm tam tikrais drabužiais. Kaliečių spalvos. Kai kurios iš šventyklos į Vrindavaną, kiekvieną savaitės dieną, reiškia, spalva priklauso nuo planetos, kuria yra pagrindinė tą savaitės dieną, pirmadienį, antradienį, trečiadienį. Todėl skirtingom spalvom rengiami dievybės. Pavyzdžiui, pirmadienį raudona spalva, antradienį mėlyna, per pilnatį baltą spalvą, per amavasiją arba naują minulį tamsios spalvos, sekmadienį pošnus labai įvairios spalvės. Bet iš esmės tai nėra svarbu. Svarbu, kad daryti ir rengti viešpatį su atsidavimo į meilę. Ir nors neuždrausta siūlyti viešpačiui sintetinius drabužius, vis dėlto mes siūlom viešpatį patį geriausiai ir stengiamės siūlyti dalykus, kurios jam patinka, tai yra šilkas arba medvilnė natūraliai. Dar vienas dalykas apie drabužius, viešpatį reikia rengti pagal sezoną. Pavyzdžiui, jeigu karšta, galima lengvai jį aprengti, reiškia, arba pusiau plikučius palikti, arba, ta prasme, pagal sezoną. Jeigu šaltas sezonas, visada reikia viešpatį šiltai aprengti ir šiltesnį čiaderą galima numeskti jam iš vilno čiaderą gražų, pagal sezoną aprengti. Sekantis aspektas garbinimo, kaip mes kalbėjom, jau kalbėdami apie tulasį, garbinimui visada reikalingi tulasi lapeliai, tulasi gėlis arba mandžarė. Todėl, kad viešpats labai patenkintas, kada mes naudojam tarnystėj tulasi lapelis, tulasi gėlis arba mandžarės. Ir jeigu nėra šviežių tulasi, mes visada galim panaudoti sausų tulasi. Reiškia, jeigu nėra sausų tulasi, mes galim panaudoti tulasi šakelį. Jeigu nėra visai tulasi, nei šakelių, nei žalių, nei sausų, mes tiesiog labai nulankiai šaukim tulasi vardą. Tulasi, tulasi, tulasi. Ir dvasiniam pasaulyje vardas nesiskiria nuo asmenybės. Bet pagal galimybę vaišnava visada savo namuose augino tulasi ir naudoja tulasi tarnystėje viešpačiui. Todėl, kad netgi tie namai, kur auga tulasi, jie praktiškai ten pats viešpats gyvena. Ten, kur auga tulasi, ten visi pusdieviai gyvena. Ten, kur auga tulasi, gyvena pats viešpats. Tulasi iš visų pusių labai palankiai. Todėl garbinime visada mes turim turėti tulasi. Hare Krishna. Sekantis aspektas tai yra papušalai. Ir Šila Prabhupada sako, dėl saugumo priežasčių mes turim vengti naudoti brangakmenius, ten auksą, kad neprivilioti vagės. Bet mes galim naudoti natūralus dalykus, pavyzdžiui, perlas, jis nėra labai brangus, arba iš pusbrangmenių, ar paprastų kažkokį tą natūralių akmenukų, reiškia. Pagal vėl savo galimybės mes naudojam papuošalus, kad patenkinti viešpatį.
Svarbu Prabhupada sakė, kad reikia vengti naudoti sintetinių arba kažkokį tai plasmasinių papušalų. Tai va. Ir viešpatį mes pošim. Sekantis aspektas tai yra galbinima, yra ganda, sandalmedžių pasta. Paprastai vaišnavai atveža iš Indijos, iš Vrindavaną sandalmedžio medį. Vėl reikia ir akmenį. Mes įpilam trupučio vandenuką ir paskui trinam ir gaunasi sandalmedžių pastą. Bet visada reikia paklausinėti patyrusius vaišnavus, todėl kad kartais vietoj sandalmedžių parduoda kitą medį ir jie sako, kad tai yra sandalmedis, bet jie pamirka kokį nors sandalmedžių aliejų ir jis kvepia kaip sandalmedžius, bet realiai jis su laiku praranda savo kvapą. Tai vat reikia žinoti, kad neapsigauti, reiškia, sandalmedžių pastą. Ir kada mes darom pastą, kad kvapas būtų dar geresnis, sandalmedžių pastą, mes galim įdėti trupučiuk šafraną, trupučiuk kamfaras, arba trupučiuk agūrą ir visą tai trinti ir padaryti pastą, reiškia, patenkinimo viešpačių, kad jinai būtų tokie gan nelabai skista, bet to pačiu metu kaip, nu, tokie vidutinis konsistencijos, kad ją galima būtų naudoti viešpačiu ant kaktos uždėti, ant pėdus uždėti. Ir jinai labai kvapi ir jinai atšalda. Tai irgi labai pagarbos ženklas, kada mes siūlom garbingą asmenybę į sandalmedžių pastą. Tai vat labai svarbus momentas sandalmedžių pastą. Jei ir dar galim ką naudoti, dar netgi sauso tūlasi arba lapelio arba tūlasi medelio vos irgi sutrinti jį ir viešpats labai bus patenkintas, kada trins. Tai vat tokį akmenį, jis gali būti didesnis, o toks gali būti mažesnis, priklauso nuo jūsų poreikio. Tai vat visą tai galima atvežti iš Indijos. Jeigu nėra sandalmedžio ir akmens, galima nupirkti Indijoje sandalmedžių miltelio. Aišku, tai yra blogiausias variantas, todėl kad ten irgi visko maiša. Bet iš tikrųjų nesudėtinga gauti tokį dalyką, jeigu mes norim patenkinti viešpatį. Tai yra sandalmedis. Sekantis aspektas garbinimo tai yra gėlės. Ir apie gėlės, kurias siūlomas viešpačiui, galima kalbėti labai daug. Hari Bhakti Vilasa ir Šila Sanatana Gosvami paskiria visą skyrių, kuri aprašo gėlės, kurios reikia aukoti viešpačiui, kurios reikia vengti aukoti viešpačiui. Idealiausiai variantas, jeigu mes turim savo sodą, kur auginam gėlės ir kaip minimum per sezoną, žydėjimą sezoną mes pilną turim gėlių. Aišku, pas mus ne visada yra galimybės, bet jeigu trumpai, viešpačiui patinka, ypatingai patinka, jam patinka daug gėlių, bet ypatingai patinka baltos gėlės ir geltonos gėlės. Ir visos gėlės kvepintis, jam nepatinka nekvepintis gėlės. Taip pat jam patinka visus rūšis rožių. Jam aplamai negalima viešpačiui aukoti gilių nuo spigliotų augalų, išskyrus visų rūšių rožės. Rožės jam labai patinka. Ką vakaruose, ką mes dažnai neturim pasirinkimą, nors vėl, jeigu pasistengim, mes galim išauginti gėlės viešpačiui, pasirūpinti, bet paprastai mes perkam iš parduotuvės, kur gėlės apdoroti chemiškai, jie neakvipė, tai ką daryti? Paprastai, jeigu nėra gilių, mes galim vietoj gilių panaudoti tulasi. Tulasi, vienas iš tulasių vardas yra pušpasara, visų gilių esmė. Ir viešpats bus patenkintas, jeigu nėra, nu nėra pas mus gilių visai, viešpats bus patenkintas, jeigu mes aukojam tulasi. Jeigu mes perkam iš parduotuvių, geriau vengti visokių dažytų gėlių, arba kartais papurški lakų, dar visokius ten padaro. Ta prasme, reikia stengtis pirkti švarus gėlės.
Jeigu nėra visiškai galimybės nupirkti kvepiančius gėlius, tada reikia nupirkti švarių gėlių ir trupučiuk natūralaus aliejų, trupučiuk vos lašas, kad jis kvepėtų, gėlį kvepėtų. Galų galę Šila Prabhupada sako, viešpats priima atsidavimą, jeigu nėra tuosi, jeigu nėra gilių, mes galim tiesiog viešpačiui paukoti šviežių žolę ir papuošti altorį šviežių žolę. Iš tikrųjų, Prabhupada sako, kaličiai į papašalų ir gilių, mes ne už papašimą, mes už atsidavimą. Nors natūraliai Krišnai, todėl kad Krišnai gyvena Vrindavane, o Vrindavane gėlis yra natūralus papašimai, todėl natūraliai Krišnai patinka gėlis. Todėl pagal galimybės mes turim organizuoti viešpačiui kažkokios galimybės, kad gėlis būtų. Bet jeigu nėra, mes galim papuošti lapais, žolę. Bet Prabhupada sako, mes negalim puošti altorių vėl plasmasiniam gėlėms arba sintetiniam. Mes galim išorį papuošti, bet niekada nenaudoti tarnystėje viešpačius tokius gėlės. Dar vienas variantas, jeigu mes neturim gilių, arba pas mus pastovi problemas su gėlėm, mes galim padaryti vieną auksinį gėlę. Trupučiuk su aliejuku ją patepti, kad jinai kvepėtų, paukoti Krišnai, pasiūlyti, paskui išplauti, sekantį dieną mes galim tą patį daryti vėl trupučiu kalijuku, paukoti auksinį gilytį ir vėl naudoti taip keletą kartų. Bet paprastai, jeigu pas mus yra noras patenkinti viešpatį, viešpas visada duoda galimybę surasti gėlės jam. Hare Krishna. Sekantis aspektas, garbinimo aspektas, tai yra smilkalai arba dupa. Mes turim tokį stadelį dupai, jų būna skirtingų formų stadelio. Ir šiais laikais labai paplitė tokie smilkalai pagaliukai agarbatė. Ir jų skirtingi didžiulį įvairovį, bet vėl mes turim stengtis rinktis natūralus smilkalus. Todėl, kad šiais laikais labai paplitė visokius sintetinius ir netgi su gyvuliškais kažkokiais priedais, ta prasme, labai nešvarus. Todėl, pavyzdžiui, viena iš galimybių tikrai įsigyti švarių smilkalų, tai arba išmokti patiems daryti, arba reikia paklausti patyrusių vaišnavų. Arba vaišnavai važiuoja į Maipūrą, Maipūrė, kaip minimum 4-5 rūšius vaišnavai patys daro labai, reiškia, švarus, labai skaniai kvepiančius smilkalus. Jo, ir kaip Krišna nepatinka sintetiniai gėlės arba plasmasinės, taip jam nepatinka sintetiniai smilkalai. Todėl tikrai yra pasirinkimas surasti natūralių smilkalų ir įvairios formos smilkalinis irgi aukojimo Krišnai. Tai va, Hare Krišna. Sekantis garbinimo aspektas yra lampada arba dipa. Dipa ir priklauso nuo standarto, priklauso nuo garbinimo pašnumo. Šitas dipas gali turėti skirtingos formos. Jie gali būti vėžlių pavidalo, kurmo pavidalo arba macijos pavidalo. Jie gali būti mero kalno pavidalo. Jie gali turėti tik skirtą vienam ugnelį, standartiškai 5 ugnelės. Priklauso nuo arati, priklauso nuo pošnumo, priklauso nuo švenčių. Pavyzdžiui, per šventės galima naudoti lampada su 108 fiteliais. Ta prasme priklauso nuo įvairių situacijų. Ir va tokia lampada ir daromas fitelis iš vatos ir gi, pamirkytos gi ir paskui siūlomas. Ir mes turėsim pamokėlį, kaip padaryti fitelę vėliau. Hare Krishna.